paleidžiau transliaciją. Dabar jau. How are you today now? Nu, va, sutikom Igorį pakeliui. Sveikinasi Igoris ir sako, kad šiandien jisai nieko nepašoks, nes lietus lyja, stiprus vėjas, lietus, foilas nepavažiuos. Nenori foilas jaučiat, bet pažiūrėsim. Gal pirmas 10 minučių kažką padarysim. Igoris nepasiduoda, sėkmės, gero vėjo. Tai va, Kazimieras atvažiavo, atsivežė naują kartą. Nu ir žiūrėsim, ką parodys. Laukiam dar kitų atvykstant. Nežinau, Vaida, man atrodo, tu nori užmušt vaikus. Nori užmušt tuos vaikus. Čia ir tau bus daug su to. Čia per didelis aitvaras, Vaida, per didelis jisai. Jis labai norisi palaikyti. Žiūrėkit. Bet jum reikėtų eiti toli, kur didesnis pliažas. Truputį pasidėsim kamerą, toj pratęsim transliaciją, susiviniosim. Beje, turim dar vieną pončą turim. Kam reikia prie tokių sąlygų, kreipkitės. Jeigu nereikia, nesikreipkit, nes kartais kreipiasi žmonės, kuriem ir nereikia. Tai va, čia įsidėsim ir eisim toj trumpą video, pasižiūrėsim, kas vyksta spote. Taip, gerai, čia padedam. Kągi, turim tokią situaciją dabar. Vėjo rodė apie 10-15 metrų gūsiuose. Ir pažiūrėsim, kas dar. O, gražiai pašoko žmogus su Kore XR8 aitvaru. Neįžiūriu dar kol kas dydžio. Dar kažkokį pasikėlė ozoną. Gal jau ir kažkas iš Kauno JAK, Kauno jėgos aitvarų klubo. Nu kągi, bandom vėl per akmenis lipti. Čia yra gan pavojinga, bet gal kažkaip kažką. Tai va, žiūrim. Yra dabar akvatorijoje 4 aitvarai. Vienas pučiasi, Kazimieras. Igoris šiek tiek toliau bandys foilą, nepaklausiau, bet tikriausiai 12 kvadratų. Abejoju, kad imtų 15. 10 jam irgi turbūt bus per mažai. Nežinau, aš pasirinkęs 11, bet žiūriu, ar čia nebus man per daug. Gal ne, nebus. Žiūrim, kas vyksta. Nu, matosi, vandens lygis sukilęs. Kambodža vadinama akvatorija, šita fletinė yra didelė. Tik čia labai yra apgaulinga, nes vietomis yra seklų labai. Tai būna užkliūni už dugno. Nu, varo su Kore. Ne, čia tikriausiai Tadas. Tadas važiuoja. Ir žiūrim. Jisai atstovauja lentininkų komandą. Ir žiūrim. Opa, pašoko. Neprasuko. Per mažai vietos, neprasuko. Kągi, žiūrim. Bet pašoko ne žemai, nežinau kiek, bet jau aukštai. Kągi, žiūrim, važiuoja atgal. Greitis gan geras, manau, kad man reiks 8, nes matau, kad aitvaras pas jį nėra didelis. Žiūriu, kokio dydžio. Mojuoja man, aš mojuoju atgal. Ir žiūrim. 9, pas jį yra 9, tai aš tada imsiu 8 pusios. Matau, kad vėjo dabar yra gerai. Gerai, kad neėmiau 11 pustis. Visą laiką atvykus į spotą reikia pasižiūrėti, ar su kuo
kuo plaukia kiti. Va, nuo Tado bekrolas su kaitlupu ir ar kažkas tokio, nelabai tiksliai pamačiau, bet man atrodo bekrolas, tai ten kažkokies dar yra pavadinimai. Yra prisikabinus, atsikabinus. Kągi. Tai va, atvykus į spotą visą laiką reikia pasižiūrėti, su kuo plaukia žmonės. Ir tada jūs tiksliai žinosit, kokį aitvarą imti ir kokį, kiek maždaug pučia. Aišku, nelygu, nes kitas plaukia labai priklauso nuo svorio. Opa, aukštai prasuko, nulendino, dar downloopas ir važiuoja gražiai Tadas Malinauskas plaukia, gražiai parodo mums triukų. Taigi, žiūrim, atvažiuoja Jonas, saka, Buba, jis yra sunkesnis vadėliotojas ir jau jo aitvaras net matosi yra nedapustas, jau pertemptas. Kodėl jis to aitvaro nedapučia, tai aš nesuprantu, gal jam leidžia, bet jau matosi net pakitus forma jo yra. Jisai yra kai nedapustas, jisai normaliai nelaiko formos. Jonas sveria daug, tai gražiai prasuko Tadas Malinauskas, nuo Tado Malinauskas. Taip, jau pasikėlė ir Igoris, pasikėlė 12 kvadratų, kažkokį ten, neprisimenu, koks ten tas jau skuduras, kažkoks. Nu, žiūrėsim, Igoris šokinėja. Tai yra vienas aukščiausiai Lietuvoje pašokantis raideris. Sakė, jam maži pripučiamieji tvarai yra per greiti. Jis jau sena. Kągi. Visi sulindo į filmavimo zoną. O Igoris pašoko, pakabėjo, nuvažiavo. Kągi, čia man atrodo Mantas liktai, jeigu neklystu, bet galiu ir klysti. Nesu visiškai tikras dėl jo. Man atrodo, transliacija nutrūko. Okay. Atrodo, atsistatė tiesioginę transliaciją, nes aš pamiršau, nuėjau nuo interneto. Internetas buvo striukėje, aš ją palikau čia.